kai pasaulis elgiasi idiotiškai, tai ir man belieka tą patį daryti. Parduodu kaukės po 5 eurus. Nuo rytojaus valdžia sako, kaukės privalomas, tai reikia pratintis iš anksto. Aš geresnių kaukių neturiu tiesiog. Finansai neleidžia kitokios pasidaryti. Eisiu į parduotuvę ir juokinsiu žmonės. Aš tikiuosi, viskas gerai girdisi, nes paprastai, kai filmuoja atvažiavusius policijos pareigūnus, jie kažką šneko, net nesigirdi, kiek live transliacijų buvo su policijos pareigūnais, kurie dėvi kaukės. Nieko iš jų nesigirdi paprasčiausiai tuose įrašuose. Atsiai dar nuo rytojaus miestus uždarys. Aš jiems. Visai čia į kalėjimus nori suvaryti mus, ane? Dar kita ko, nuo rytojaus. Gal dar ir pasiūlys tokį įstatymą, kad už sveikinimąsi labą dieną, sveiki, bus baudos, nes sutikus pažįstamus, galbūt reikės sveikintis meee, meee, meee.